Brangūs svečiai iš Tbilisio, iš Gruzijos. Our dear friends, our family members from Georgia, Tbilisi. Georgijaus Mintaks Mindeli universiteto studentų choras, kitaip žinomas kaip Gruzijos bažnytinio gėdojimo mokykla. Ir jie atliks šį vakarą mums ir giesmių, ir tradicinių daugiabalsių dainų. Pati pirmoji daugiabalsio daina bus iš Kachetijos regiono. Ir taip pat šiandieną mūsų laukia staigmena. Viena iš dainų bus raginimas neverkti. Sakė taip, juk suprantam gruziniškai, tai nežinau, kaip ten bus. Taip pat jie mums atliks ir mūsų lietuvišką dainą iš Rasų laiko, Kupolė rožė. Jau kai atpažinsim, tai pradėkim visi jau šaukti, kad tikrai girdėsim. Tai tikrai bus labai gražus mums netikėtas momentas. Ir taip pat šiandieną mes pamatysime ne tik kaip gruzinai dainuoja, bet kaip ir jie šoka svanų šokį. Vėkios abejonės, tai bus ta akimirka, kur reikia nenusukti akių. Ir pabaigs savo programą tradicinių bažnytinių taikos ir ramybės palinkėjimų. Taigi pasitikim mūsų svečius iš Tbilisio. Thank you.
Viva, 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 viva
Vienoj širdim.